Ką, labas rytas, šiandien truputį vėliau gaminamės pusryčius su Ignu ir žmona jo, kiaušinukai pabaiga virt. Ir prisišnekėjau turbūt čia su tuo saulė, su tuo lietum, kad dar biški saulutės yra, bet po pietų rodo pakrapnojama, tai dar išnaudoju saulės panelės. Dar gavau klausimų dėl jos, kodėl aš nededu ant baidarės. Tai dėl to, kad iš dalies tą baidarę man reikia stumt, traukti iš visų pusių ir tą daryti neįmanoma, kai yra saulės panelės ant viršaus, nes jos uždengia tuos laikiklius. Tai man visą laiką reikėtų atkabinėti saulės panelę, o kai dabar čia naskliūtis kas 100 metrų, kas 50 metrų, tai vargo vakarienė, greičiau sugadinsiu panelės, negu kažką pakrausiu. Tai galvoju, kai jau biškė prims, tos tokios kliūtis, liks tik tais užtvankos, o ne tai, kad va, medžiai, akmenys, panašiai, tada jau pradėsiu dėti saulės panelės. O dabar tai va, rytais užsimetu aš, man neblogai krauna. Per valandėlę, per pusvalandį maždaug apie 10% ant geros saulės, dabar tokia blankesnė, bet vis tiek kraunasi po biškį. Pavalgysim pusryčius ir įdėsiu toliau. Bet tik nesakė, čia maždaug už 50 km jau neblogas tas bus vandenukas ir gylio ir pločio bus, tai jau bus galima normaliai ir kloti, nes dabar tai pirmyn atgal. Nu ką, viskas ir klosiu, tai dėkui už pagalbą, už vakarą. Nasimeči, Julija. Čau. Taip pietysim. Ką, gerai. Lendu aš į savo vandenis, kaip Neptūnas, žinai. Nu pasižiūrėsim, gal man šitą virvien priekį va bus geriau. Vis tiek tampyt reikia, mažiau lankstytis galėsiu. Patogiau bus gal. Nu į ką, susirašysim. Iki. Praėjo geras pusvalandukas, aš jau išlipęs buvau kokius 5-6 kartus. Tu nereiškia, kad išlipi greit, pasistumi ir vėl sėti. Dažniausiai išlipi, eini porą minučių, stumi porą minučių ir vėl įlipi. Tai jo, dar niekas nesibaigė, bet kaip va Ignas sakė, kad dar maždaug 50 km ir po to jau bus ir gilesnė, ir platesnė. Tai tas džiugino, tai 50 km, čia jeigu labai viskas gerai, 2-3 dienos su tokiais tempais užkardu, o mane persikėjo lietutis už nugaros. Tai žiūrėsim, kiek pavyks nuo jo pabėgti. Jau vėl dūmas įkiau. Gerai, vėl turi lipti. Nu ir štai, prasidėjo pirmasis lietutis. Ir, nu čia man didelis galvos skausmas, kaip padaryti taip, kad daiktai neiškiltų viršų, nes kai jie dabar yra iškilę, kraštai normaliai neapsispaudžia. Plius dabar, kai tas dunojas toksai sėslus, išsekęs, nudžiuvęs, tai aš pastovi turiu išlipinėti. Tai man pilnai užsitraukti, irgi beprasmiška, tai aš dabar tik prisidengiu, užsidėjau striukę. Tai dabar tokia labai durna bus atkarpa, kai reikės daug išlipinėto, vis tiek lis. Ir dar tie daiktai, tai čia bus tikrai didelis iššūkis, bent jau man. Ir galvot, kaip tos daiktus protingiau sukišti, sudėlioti, ką į galą galima kišti. Nu reikės čia, nežinau, sukt galvo, reiks skardinės visą suvalgyti, jos nemažai tūrio užima. Nu žodžiu,
Tai dabar tai gerai lengvas lietutis, o kaip pils audra ar šiaip jau normaliai lis, tai čia tokio pridengimo, nu nežinau kiek užteks. Aišku, priekis tenais laikosi, čia lipufkių priklievau, laikosi. Tai dabar taip. Dabar taip, nu aišku, va, jau matau baiginė lytį, bet tai dar čia neaišku, kiek gausiu šiandien. Jau karšta. Tai va, su daiktais čia reikės man tikrai protingai kažkaip sugalvoti ir išdėlioti juos, kad nesigautų to guzo priekį, nes tada neišeis man normaliai užsispausti visko. Čia tikrai dar švarus tas Dunojus, tai darau eksperimentą, pasisėmiau savo gertuvę, kuri yra iškart viduje su filtru. Tai nu šiaip čia gera kokybė to filtro ir išvalo visko 99%, tai nu žiūrėsim, šiaip manau viskas čia normalis to vandeniu, iškart galima gerti, jau geriu tiesą sakant, tai skanus. Nu ir šiaip skaidrus tas vanduo, tai jau plius aplinkui jau kalnai, tai čia iš dalies dar iš tų kalnų visokio šaltinėliai dabar pradėjo daugiau tekėti. Manau, kol dar galiu gerti nuoju, tai yra būtent dar šitos vietovės, nes po to jau nebegalėsiu, manau, gerti. Nu, jeigu kažkokia bakterija pasigausi, tai manau, kelių valandų bėgė pas jūs ant puodo. Jokingiausia, kad šitoje atkarpoje kaip ir negalima irkluoti, nes, nu, vokiečiai sako saving environment, tausojant aplinką, kažkas tokio. O čia nais patys dubasina su družbo medžius. Tai čia įdomu, kuris labiau tausoja gamtą. Ar aš ne vienos šiukšlės nepalikdamas ant krantų ir dar skatindamas turizmą Vokietijai, nes filmuoju aplinką. Ar čia nais, va, družbos. Žodžiu, artėjau link užtvankos, dabar protarpiais, kai išplatėja, jau daug kur, net ir tokiomis vietomis aš praplaukiu. Tai geras ženklas, nes daugiau rūpelių įteka į patį Dunojų, kas lemia truputį jį sraunesnį ir platesnį, ko aš ir labai laukiu. Bet dar manau, o koks būrys, nesau. Per kamerą nelabai matos. Tai aš manau dar kokios 2-3 dienos ir manau gal pasieksiu jau tą ribą, kai nebereikės išlipinėti iš vandens ir stumtis per akmenis. Užtvankos jau savo keliu. Dabar čia kalbam apie tos natūralius trukdžius. Tai žemą vandenį ir daug akmenų. Tai aš manau dar kokios 2-3 dienos ir gal jau apmažės. Bent jau taip atrodo iš Google Maps'o.
Čia turėjo kaip ir būti užtvanka su šliuzu. O dabar, ką aš matau, tai kažkokia statybvietė. Tai ką, per tą laiką spėjo nugriauti užtvanką, nes Street View, nu, Google Maps'ose tai buvo normali tokia. Nuplaukiam, žiūrim, ką čia darysim. Jeigu ten vokiečiai dėdės būtų nelabai pikti, aš galėčiau iš dalies per tenais persistumti. Čia labai maža altitudė tarp vandens ir to žvyro. Dar net ir vienas galėčiau. Gal padėtų dar. Čia man dar net gal geresnė situacija negu tas šliuzas, nes ten neaišku, kokia ten tvarka veikia, neveikia jie. Gerai, artėjam. Nu, kas čia prie situaciją? Dar tas debesys eina savo čia. Mane persekioja. Gal praplauks? Nežinau. Pažiūrim. Aha. O, keliautai. Aha. Va. Rimtai, tai susprogdino, čia sunaikino. Va, čia tas ir šliuzas buvo. O turbūt čia jis nelabai ir buvo naudojamas gal. Iš dalies galėčiau baidarę stumti šitą. Bet gali neleisti. Šiaip jo, galiu čia atplaukti. Čia man bus sudėtinga vis tiek jį išsitemti. Ką daryt? Norėtųsi be daiktų perkelimo. Be išėmimo, tada čianais gautųsi labai viskas greitai. Ai, žodžiu, nie čianais, kad atsakintis. Stumėm tą baidarį, tą vamsdį ir viskas. Tuo čia. Gerai eis. Platus vamsdis, aukštas, tai nieko neturėtų net kliudyti. Nu ką. Goodbye, my love. Nu va. Jėkis vandenis, ten sėtluma, bam, ir dar stovės. Truputį bičiuliu jums pamelavau, pats susimaišiau. Tie vamžiai tai nebuvo ta užtvanka rekonstruojama. Ten tiesiog buvo rekonstruojamas tiltas. O dabar va, už 200 maždaug metrų priplauksiu tą užtvanką su šliuzu. Bet virš manęs... Jau, debesėliai geri. Kaip aš norėčiau, kad jie praplauktų ir negaučiau lietučio, bet manau, čia naivus dalykas. Gerai, judam. O, tiesiog pradžiuginot. Viskas, pradėjo lyti. Aš dar iš savo konstrukcijos GoPro ant šono čia nuės nesusikonstravau. Oh. Matosi, kad Vokietija ilgą laiko tarpo buvo karščiai. Tai va, nepabaigiau minties, nes susikonstravau GoPro laikiklio, kur sakiau, kad jeigu lis, tokiose situacijose filmuosiu su GoPro. Tai rytoj tą pasidarysiu, o dabar ir kluojam. Šiugi tenai šonuose tik taip prisidengęs, bet vis tiek neblogai. Nu, vienas lietutis praėjo su perkūnija, o dabar ateina kitas. Tai jau viskas, pusiau per lietų, pusiau sausai pasistačiau palapinę. Priešais kalniukai, galvoju, ai, užtenka čia šiandien, lendu į vidų, pavalgysiu, dar net nevalgęs. Nusimečiau vaidarę čia nais ant krūmų, stovi ir dabar jau vėl pradeda linoti. Tai tuoj pradės, ne, dar nepradeda linoti.
Bet šiandien, kaip ir rodė, iki pat 10 valandos vakaro per kūnį ir panašiai. Tai ai, galvoju, ten striksiu ant tos užtvankos, tikrai, kad striksiu. Dar plus man neleidžiama, tai galvoju, apsistosiu dabar po 6. Ar 7, net nebežinau. Tokie va niuansai, kuriuos reikia realiai išspręsti, nes dar tik kelionė įsibėgėja, o lietaus bus tikrai daug, daug. Čia nebijotinai, šito neišvengsim. Tai reikia kažkaip protingai viską pasidaryti. Ant dviračio tai labai paprasta, apsirengi ir mini. Visi krepšiai neperlimi. O čia problemų yra baidarė, nes šiaip yra turistinės baidarės, vienvietės turistinės baidarės, kurių ilgis 5 m20, mano 4,80 ir ten pilna tų vietų su hermetiniais vietom, ten sukiši daiktus, užsisuka, viskas saugu, o pas tavęs sijonas netoksai didžiulis, kur 2 metrai, o tiesiog o toksai mažiukas aplink save, toks 50 cm, mažiukas jaunukas. Pradalyt, jų greitai užsitraukia ir viskas. Jokių problemų. O čia labai viskas griozdiškiau. Na, bet būs turbūt apskritai pirmasis kajakininkas su Vista baidare praplaukęs Dunojų. Tai va. O rytoj žiūrėsim, kaip su ta užtvanka, nes ženklai tai kažkaip nelabai į mano pusę krypsta. Beje, štai va, kodėl sakau, kad myliu palapinės. Va, pradėjo pilti, nu da, gerai, dabar nepila. Turėčiau hamaką, kur aš įskleisčiau? Ant šito negyvelio? Niekaip. Palapinė, kur norite, numetė. Aš kažkau kalbėjau šitą temą anksčiau, bet palapinė man vis tiek lieka optimaliausias variantas kelionėse. Aišku, gerai hamaką, jeigu turi, nežinau, miškų aplinkui, ten kur nors į kalnus. Bet dažniausiai man nepasitaiko, kad būtų aplinkų miškai. Dažniausiai visokiausiai brūzgynai. Žinokit, bičiulė, aš vėl vis apgavau. Vėl pasitikrinau žemėlapį. Taip žiūriu, kad kažkaip tie vamžiai ten ir turėjo būti ta užtvanka, tai visgi aš buvau teisus. Žodžiu, pats pasimedęs, kai ta upė taip vingiuoja, kliūtis ant kliūties, kliūtis visos susižymėjęs ant žemėlapio, po to biškį pasimeti, pro kurią praplaukį, kuri dar bus. Tai jo, ten ir turėjo būti užtvanka, jos nebeliko, patys matėt, kažkokia vamžiai tik tais, ta prasme, ten kažką darys naujai. Tai dabar pasižiūrėjau, tolimesnis maršrutas pro tokias gan vaizdingas vietas, kalnai, tie patys akmenys kaip va šiandien buvo, bet daugiau ir stačiau ir prie pat, tai turėtų būti įspūdinga ir upė kaip jau ir platesnė. Žinoma, platesnė tai nereikia, kad jinai gilesnė, bet jau tai vis tiek duoda kažkokio tokio šansio, kad bus smagiau ir kluoti, gal nereikės jau taip dažnai išlipinėti vandenį. Nes dabar tai kojos, patikėkit mano, taip išbrinkusios, kaip senuko. Gerai, įsimaudžiau, iš karto geriau. Įdomu, čia lietaus ateina ar neateina. Na, o šiandien Gordono Ramzio virtuvėje kalakutiena. Ir visi sveikuoliai valgo ten, nežinau, visi žiūrėdami. O čia ant etiketės aiškiai parašyta E621 skonio stipriklis. Bum! Čia žinai, kad Dunojų praplauktum, tai reikia stipriklio įkalti. Jo, pagalvojau, šausiu didelę dozę. Čia yra 500 gramų, aš per kartą nesuvalgysiu dabar. Bet dar yra laiko, tai dar vakare pasišildysiu ir bus 0,5 kg mano baidarė lengvesnė. Cheers!